Pirmoji tema kviečia susimastyti, ką žinote apie savo pulsą. Manau, kad daugelis paskutinį kartą juo domėjosi nebent po fizinio lavinimo pamokos dar mokykloje. O medikai sako, kad šis žmogaus sveikatos faktorius yra nepelnytai užmirštas. Jis gali daug pasakyti apie jūsų širdies sveikatą. Taigi dabar apie tai, kodėl reikia domėtis savo pulsu ir koks jis iš tiesų turėtų būti. 60 kartų. Ar tiek per minutę plaka jūsų širdis, kai esate ramūs? Greičiausiai savo širdies dūžių arba pulso neskaičiuojate. Ir priešingai nei apie kraujospūdį nežinote, koks pulsas yra sveikatai geriausias. Tai patvirtina ir naujausia apklausa, kone kas antras Lietuvos gyventojas į pulsą visiškai nekreipia dėmesio. Pulsas tai yra rodiklis, rodantis, kiek kartų per minutę suplaka žmogaus širdys. Ir paprastai jo norma yra ramybė, kai žmogus neturi įtampą, sakykim, nervinės ar fizinės, pulsas turėtų būti 60-70 dūžių per minutę. Turime omeny, kad jis gali būti lėtesnis, ypač pas treniruotus žmonės, ir jis gali būti dažnesnis. Bet jeigu jisai paprastai yra dažnesnis negu tam tikri skaičiai, dažniausiai minim 80-85 dūžiai per minutę, tai yra pakankamai įrodymų, kad pastovi esantis dažnesnis pulsas turi didesnę įvairių įvykių gyvenimo eigoje riziką. Turime omeny ir mirties dėl įvairių priežasčių ir tame tarpe mirties dėl kardiovaskulinių priežasčių riziką. Dažniausiai, pajutus širdies negalavimus, imame matuoti kraujospūdį ir jeigu jis mažesnis nei 140 ir 90, esate ramūs. Tačiau nepelnytai užmirštame paskaičiuoti ir kitą, vieną didžiausių širdies lygų rizikos faktorių – pulsą, kuriam esant per dažnam, beveik 6 iš 10 gyventojų nieko nedaro arba mano, kad jų pulsas visada normalus ir nekelia rūpesčių. Šiai situacijai pakeisti, šalyje jau startavo visuomeninė sveikatingumo akcija Nuramink pulsą. Tikimės, kad žmonės iš tikrųjų dabar pakankamai dėmesį kreipia į savo kraujospūdį. Jie žino, stengiasi pasiekti tam tikro kraujospūdžio sumažėjimą. Mes taip pat norėtume, kad ypatingai tie žmonės, kurie jau gydosi savo padidintą kraujospūdį, atkreiptų dėmesį ir į savo pulsą ir siektų optimalaus širdies susitraukimų dažnio ramybėje 60 kartų per minutę. Ir jeigu nepavyksta, tarkim, pirmas žingsnis yra atkreipti tai dėmesį. Kitas žingsnis – ieškoti priemonės. Priemonės, aišku, prieinamiausios, tai yra stengtis savo jėgom, galbūt ir su jogos pamokų pagalba, nuraminti savo širdį. Jeigu to nepavyksta, mes tiesiog norim, kad tie žmonės tada klaustų patarimų savo šeimos daktaro. Ką tokiu atveju daryti? Ilgiausiai širdis išlieka sveika tada, kai ji plaka lėtai ir ramiai. Širdies susitraukimų dažnis ir kraujospūdis yra vienodai svarbus, todėl sutelkus dėmesį bei rūpinantis jais kartu, tikimybė susirgti rimtomis širdies ligomis labai sumažėja. Galima išgydyti hipertenziją, ilgalaikį arterinio kraujo spaudimo padidėjimą, išsivaduoti nuo streso, kurio šiandien patiriame išties daug. Reto pulso sekimas nėra savitikslas, ta prasme, kad yra žmonių, kurie turi polinkį dažnam pulsui. Gali tai nekreipti dėmesį, bet prospektyviniai tyrimai rodo, kad jeigu visgi yra galimybė turėti retesnį pulsą, tai reikėtų jį turėti. Tam, kad jį turėti, viena iš galimybė yra sportas, sakykim, dozuotas fizinis krūvis. Yra žinoma, kad aktyvūs sportininkai, kurie turi didelius krūvis, gali ramybėje turėti pulsą ir 40 dūžių per minutę ir kartais ir mažiau. Be čia neina kalba apie aktyvų kažkokį labai sportavimą. Nes tai, mano akim žiūrint, nėra sveika per didelį krūvį, bet saikingi krūviai gali privesti prie to, kad treniruotas organizmas turės pulsą 60, kartais ir mažiau dūžių per minutę. Be abejo, jeigu tai pulsas turi kistis, jis negali būti vienodas. Ir sakykime, aš kalbu apie tą pulso dažnį, apie kurį kalbėjau, tai turėdama suminti tik tai pulso dažnį ramybėje. Kalba eina apie tai, kad krūvio metu fizinė, emocinė, jis be abejo kyla ir tai yra natūrali reakcija. Bet jeigu kalbėti apie tai, kad kaip pasiekti, kad jis ramybė būtų ne per didelis, tai šalia sportavimo be abejo yra vaistai, kurie tikslingai
sukelia bradikardiją, tai yra retina širdies susitraukimų dažnį, retina pulsą. Ir šitie vaistai yra vieni iš plačiausiai naudojamų kardiovaskulinių ligų gydymą, tai yra beta-blokatoriai. Tačiau sveikatą pradėti stiprinti reikėtų nuo visai nesudėtingų būdų. Tai reikia žinoti, kad kuo retesnis pulsas, tuo mažiau nuvargsta ir ilgiau tarnauja širdis. Nuraminti pulsą ir išsaugoti sveikesnę širdį ypač padeda jogos pratimai, kuriuos galima atlikti kiekvieną dieną be ypatingų pastangų. Sužinojau daug, iš tikrųjų. Aišku, reiktų turbūt dabar ir namuose, turbūt to darysiu. Tas pas mane irgi aukštas spaudimas labai yra. Pas mane kravis spaudimą didelį. Širdies perbašumai dėl to atėjo. Jis aždau pratimus daryt. Jeigu daryt pratimus, viską normaliai, gal būtų nieko. Aš kada tai čia lankiau, tai kinezoterapija, tai padėjama su kojo. Štai čia atėjau dabar šis. Darysiu, paėmiu knygutį, žinoma, darysiu. Žmodį parodysiu, pas insultas buvo. Žinių pasisemti? Apie ką? Apie ką? Apie širdį. Nes buvo labai susreikavo širdis, spaudimas buvo. Rūpinkime savo sveikatą dabar, netidėdami rydienai. Užčiuopkite savo pulsą, skaičiuokite širdies dužius. Lėčiau plakanti širdis prailgina gyvenimą. Nuramink pulsą ir jogos pratimai atkeliaus ir į jūsų miestą.